CSKA pralaimėtos, galima sakyti, skaudžiai rungtynės. Labai gaila, kad lyg ir iš dalies neblogai gavosi šitos rungtynės, bet tokie papuolami tas dobelės jau eilė varžybų iš tokių, galima sakyti, vaikiškų klaidų. Ties viduriu prarandam kamuolį, gaunam greitą ir ta tokia banga, atkarpa visada mums duoda neigiamus dalykus. Mes visada apie tai šnekam, kad mes esam jauni, negalime į šitas bangas ir taip kvailai prarasti tos kamuolius, bet vis tiek dar trūksta tos patirties, kad išeitų. O paskui jau tokia komanda įgyjusi pranašumo gerai kontroliavo, dar spaudėm, bandėme grįžti varžybas, kažkiek pavyko, bet sunku tai yra padaryti. Būtent antroje pusėje pasipylė tos klaidos, tai turbūt labai aiškiai parodo, kad na, kiek reikalingas ir laukiamas tas pats Žygimantas Jonavičius. Nu, taip, tai per kiekvieną konferenciją tą patį nebešnekėsim jau čia, kad kiek galima laukti ir laukti jo. Nu, aišku, kad laukiam ir tikrai nesitikim stebuklų, kad jisai čia grįžęs ir padarys tos stebuklus. Dar žmogui į formą reikia į 2 mėnesius nežaidus. Tai nemanau, kad ir jis neprarastų kamuolių. Esmė tokia, kad patys jauni jau turi kažkiek save kontroliuoti. Tokius dalykus, kaip per priekį persimušinėti paskutiniam žmogui kamuolį. Aš jiems aiškinu, tu kaip vartininkas, už nugaros nieko nėra. Nieko nėra, tai tu negali per priekį, tu turi nugarą išeiti, tvarkingai pasidaryti dėlį. Kišo ranką per priekį ir viso gero. Ir aiškinama, nėra koncentracijos. Esmė, laukiam Jonavičiaus, bet iš kartus nepagerins tų dalykų, manau. Bet tas pats Martynas Mažeika, ar matosi Jogėlą, jie kaip ir galėtų atlikti tas žaidėjo funkcijas? Galėtų, bet irgi tas pats dalykas spaudžia, išmuša iš vėdžių ir su Mažeika kaip ir bandėm ir žaidėm ties tuo pirmu numeriu, bet tada pačiam Mažeikai nebeino tas žaidimas, nes žaidžia ne savo pozicijoje ir vėl mes įkliūnam į tokį ratą. Užburta ratą, kad žaidžia jisai to pirmu, kažkiek geriau, bet vis tiek to pikinrolo taip neišpildo ir nebeturim to Mažeikos, kurį galim turėti antroje pozicijoje. Tai yra bėda. Šiandien vienas Griciūnas sužaidė geriausias sezono rungtynes. Kaip jums jo pasirodė? Gerai, ką Griciūnas pagaliau įeina į vėžės, gal kažkiek apsiprato naujoji komandoje, aišku, ilgokai apsipratinėjo, bet tuo ir tikimės tokio žaidimo, ką čia daugiau komentuoti. Very important win for us. We didn't play LKL games like 42 days and through that time we didn't practice 5-on-5, like we just tried to improvise and for sure that we didn't find our rhythm in offense first half, second half we just raised our level of energy in defense and we made some important shot and we won the game. Tai buvo mums labai svarbi pergalė. Mes jau buvome laimėję 42 dienas iš eilės. Nežaidė 42 dienas ir tai mums buvo labai svarbi pergalė ir po antrojo kėlinio mes labai padidinome energiją, kuri ir padėjo mums atnešti pergalę. But why you had no energy on the first half? Because maybe players, you know, it's not easy to play after such a long time without even 5-on-5 practice. And for sure they try to find their rhythm. They were too occupied about offense. And when you're too occupied about offense, you are not ready to play good defense. Kadangi mes nesitreniravom daug 5 prieš 5, tai dėl to buvo problemų susižaidime, ko pasakoje tai buvo truko energijos pirmajam mačo daly pirmoje. Gytis Masulius was amazing today. How you like his performance? Again, I said that Gytis Masulius is national team player, Lithuania national team player. Of course that he has quality and for me it's not surprised that he play like this. For us very important today was Paulius Valinskas. He stepped on the court right after that virus without any practice on his own risk and he really helped us. Masiulio žaidimas manęs labai nestebino, kadangi jis yra nacionalinės rinktinės žaidėjas.
Ir tai yra normalu iš jo matyti gerą kokybišką žaidimą. Svarbiau buvo Valinsko išėjimas po viruso ir jisai nesitreniravo ilgai, todėl tai buvo labai svarbus įsiliejimas į komandą, kuris atnešė daug naudos. You know Georgia Gavic very well. What do you expect from him during the season? For sure, I know him well, and that's the reason because we bring him here. And for sure, we didn't bring him here just for the today game. So obviously that he's totally out of the shape, and somehow we must help him to him that he can be available to help us. That's something like that. Jisai mums yra labai svarbus žaidėjas ir aišku, jo trūko. Tačiau mes laukime, kol jisai kuo greičiau grįš į sudėtį ir galės prisijungti prie komandos.